Sveiki atvykę į mano YouTube kanalą. Tikiu, kad esate paspaudę mygtuką subscribe ir tada kiekvieną naują mano video pamatysite vieni pirmųjų. Taigi, o šiandieną mes turime Q&A sesiją. Q&A reiškia questions and answers, arba kitaip tariant, klausimai ir atsakymai. Gaunu labai daug jūsų klausimų, kur jūs klausėte apie įvairius techninius dalykus susijusius su Hiluxu. Ir tuos klausimus man rašo Facebook'e, komentaruose, Instagram'e, čia YouTube'e ir visur. Tai tiesiog nusprendėme su komanda surinkti daugiau mažiau visus juos ir atsakinėti, kad juos turėtumėte vienoje vietoje ir kai jums bus įdomu, arba turėsite mažiau ką veikti, gausite naudingos informacijos. Pradedam. Štai čia yra Toyota Gazoo Racing Hilux. Tai nėra standartinis automobilis, manau, kad jūs tai ir taip žinote. Pagamintas jisai yra Pietų Afrikoje, nes būtent iš tenai Toyota valdo savo cross country arba ralio maratonų programą, kuriai priklauso ir Dakaras. Tai būtent tenai yra įsikūrusi komanda. Jos kodinis pavadinimas yra IMA arba IMA 014. Tai 014 reiškia, kad yra 14 modelis, toksai išleistas, jisai turi savo serijinį numerį, o IMA šifruojasi iš 3 sampratų. Raidė I, tai yra Independent Suspension, tai yra visa nepriklausoma, arba tiksliau nepriklausoma visų 4 ratų pakaba. Raidė M yra Middle, tai čia kalba yra apie variklį, kuris yra įmontuotas automobilio viduryje, arba turbūt tiksliau reikėtų sakyti viduriau. Jisai nėra visiškai lygiai viduryje, bet jis yra pastumtas gerokai į vidurį lyginant su praėjusiu modeliu. Ir raidė A reiškia All Wheel Drive arba visų ratų pavara, arba visi 4 ratai šiame automobilėje yra vedami, ar ne, varomi. Tai va. Prieš tai buvęs modelis buvo IRS arba IRS, tai jisai šifruodavos Independent Rear Suspension ir atsirado prieš tai mano važiuotas automobilis ir jisai buvo pavadintas toksai, nes didelis pakitimas. Vienas ir buvo sukoduotas į tą pavadinimą, kad jisai turėjo nepriklausomą galinę pakabą, nes anksčiau OTB modelis buvo su gale esančia priklausoma pakaba arba liaudiai vadinamų tiltų. Iš esmės, pakeitimų čia yra daugiau negu nėra. Kitaip tariant, čia yra žymiai paprasčiau būtų paaiškinti, kas tame modelėje nepasikeitė, negu kad paaiškinti, kas pasikeitė. Jis yra revoliucinis sprendimas, nors išoriškai tikrai atrodo labai panašiai. Tai tokius 3 pagrindinius savo turbūt pasakyčiau. Tai pirmasis yra variklio pozicija. Jeigu prieš tai buvusiame modelyje variklis stovėjo štai šioje vietoje, tai dabar IMA, ar tai kalbu apie IRS modelį, IMA variklis stovi štai čia. Kitaip tariant, jis yra pasistumęs beveik metru į automobilio centrą. Tai pasikeitė, arba tai buvo vienas pagrindinių veiksnių, kuo pasikeitė variklio pozicija. Ir variklis ne tik persistumė, bet dar pažemėjo. Jisai turbūt nusileido, aš taip galvoju, apie kokių 20-25 cm į apačią. Tai nutiko dėl sausio karterio, bet aš apie tai papasakosiu vėliau. Tai čia yra pirmoji dalis. Antroji, jeigu mes pasilenksime ir pamatysime šio automobilio pakabą, labai arti prie jos eiti nereikia, nes ne visiškai viską mes galime rodyti, mes pamatysime, kad lyginant su senuoju modeliu, apatinės svirtis yra ilgesnės. Jos yra ilgesnės turbūt apie kokių 10 cm, o tai nutiko dėl to, kad variklis nukeliavo į automobilio centrą ir rėmas apačioje galėjo susiaurėti. Tokiu atveju konstruktoriai galėjo susiaurinti bazinę rėmo apačią ir dėl to prailgėjo svirtis. Ką duoda prailgėjusios svirtis? Rato eiga
kiek ratas keliauja aukštyn žemyn, tai jisai keliauja 28 cm ir tai yra numatyta reikalavimas. Kitaip tariant, 28 cm yra va čia liniuotės ilgis. Vadinasi, pagal reikalavimus mūsų ratas nuo centro ašies jisai gali keliauti iš viso tik 28 cm. Tai nėra, plaukas įlindo, tai nėra labai didelė eiga, bet tokios yra taisyklės. Ir mes privalome jų laikytis. Tai vadinasi, ar trumpesnės apatinės virtis, ar ilgesnės rato eiga arba pakabos eiga yra tokia pati, bet kuomet yra ilgesnės virtis, vadinasi, ratas važiuodamas į viršų ir leisdamas į apačią, jisai mažiau keičia savo geometriją ir tokiu atveju nesvarbu, kaip dirba ratas, automobilio ratai yra tiesesni arba stovi toje pozicijoje, kur mums yra reikalingiausia. Na ir trečiasis svarbus patobulinimas, kurį mes galėjome turėti praėjusiame automobilyje, bet dėl kainos turbūt mes jo neįsigijome, bet šiame automobilyje jau jisai yra. Tai yra TPMS sistema arba Tire Pressure Monitoring System. Tire Pressure Monitoring System reiškia padangų slėgio monitoringo sistema. Kitaip tariant, pagal lenktynių reikalavimus mes negalime kontroliuoti, tiksliau nekontroliuoti, o keisti padangų slėgio, kiek padangos yra pripūsta oro iš vidaus. Mes tą galim padaryti tik tai sustoję, bet matyti, koks yra slėgis, yra labai svarbu. Kodėl tai yra svarbu? Nes lenktyniaujant, ypatingai labai prastuose keliuose arba ten, kur yra labai daug akmenų, o į Saudo Arabiją panašu, kad yra suvežti visi pasaulio akmenys, tai vairuotojui tikrai arba ekipažui labai svarbu žinoti, kas darosi su tavo padangom. Nes tu gali prakirsti padangą, tu tai turbūt kaip prakirti iš karto pajunti. Bet kartais būna slow puncture arba toks lėtas leidimas, kada padanga praranda dalį savo slėgio. Automatiškai automobilis nebėra taip kontroliuojamas, bet tu gali net labai stipriai nepajausti. Ir atakuojant kažkokį sudėtingesnį posūkį, tu gali numontuoti ratlankį ir tavo lenktynės gali pasibaigti tame posūkyje. Tai Tire Pressure Monitoring System iš esmės yra labai reikalingas dalykas tam, kad tu tiksliai žinotum, kokia yra tavo padangų būklė. Su tokiu automobiliu Dakaro gal ir nelaimėsi, bet kasdienai ledas. Pasidomėk InBank automobilių finansavimu. Išoriškai nemažai detalių tinka. Mes turime turbūt naujesnį priekį, tai vadinasi netinka priekiniai žibintai, grotelės ir bamperio kampai. Variklio dangtis yra toks pats, tik tai šiame modelyje mes turime išpjautas oro išėjimo angas. Ir šiaip išoriškai galiu pasakyti, kad tiek duris, tiek automobilio stogas, tiek štai šita detalė, rato uždengimas, galinis sparnas yra tokie patys. Tokie patys ratlankiai, tokios pačios padangos. Na ir dar turbūt ratų stebolės yra tokios pačios, stabdžių suportai turbūt yra tokie patys, bet iš esmės tai yra automobilis, kuris turi didesnius ar mažesnius patobulinimus ir daugiau jau negu ką aš vardinau, iš principo mes nerasime labai daug detalių. Greičių dėžė irgi yra, pavarų dėžė turbūt tinkamai reikėtų sakyti, irgi yra tokia pati, bet jinai jau turi savyje irgi patobulinimų. Vadinasi, ties kiekvienu šio automobilio agregatu viskas buvo keičiama, tobulinama ir taip toliau. Variklis. Išoriškai jis toks pats, bet jisai turi sausą karterį lyginant su turbūt, nežinau kaip vadinasi, standartinis variklis, kai tepalas yra, alyva yra standartinėme variklyje. Alyva yra po varikliu, o čia yra atskira talpa ir ta alyva yra varinėjama specialiais labai galingais siurbliais, bet apie tai mes galėsim pakalbėti vėliau. Tai iš esmės šis automobilis
yra turbūt 80% kitoks, nors plika akimi iš tolo jūs greičiausiai nepamatysite labai didelio skirtumo. Šiaip Toyota detalės arba Toyota Gazoo Racing Hilux detalės yra pakankamai sveiko proto kainomis, lyginant su pasauliniais sportinių detalių gamintojais. Aišku, tuos pakankamai sveiko proto kainos tikrai yra gerokai brangesnės negu standartinių daiktų kainos. Tai nebūtinai reikėtų čia labai stipriai džiaugtis. Šis automobilis yra labai stipriai patobulėjęs technologiškai. Kitaip tariant, jeigu prieš tai buvęs modelis buvo padarytas stengiantis, kad neišbranginti automobilio eksploatacijos, tai šiame automobilyje visgi esmė buvo greitis, kokybė ir kaina buvo turbūt trečiame prioritete. Tai didžioji dalis detalių tikrai yra pabrangusios ir jos tapusios dar labiau profesionaliomis. Dar profesionalesnis daiktas nebūtinai duoda gerokai daugiau greičio, bet pagrinde duoda patikimumą. Ir aš tikiu, kad šis automobilis turėtų būti patikimesnis. Sulaužyti visada galima viską. Čia daug proto tam nereikia, bet tinkamai naudojant, aš manau, kad būtų neblogai. Tai šio automobilio kaina palyginus su prieš tai buvusio automobilio kaina, kai jisai buvo naujesnis, arba naujas. Tai turbūt yra apie kokių 15, gal 20%. Tai kitaip tariant, ta didesnė kaina ir yra papildomų technologijų arba detalių kaina automobilyje taip pat. Aš, man atrodo, kokį 1000 kartų esu atsakęs, bet aš kantrus atsakysiu ir šį kartą. Taigi, šiame Hiluxe mes naudojame, arba Toyota naudoja, Lexus. Lexus yra dukterinė arba seserinė Toyota kompanija, tai vadinasi visiškai giminė ir priklauso Lexusas būtent Toyotai. Lexus RCF automobilyje sutinkama variklį. Tai yra 5 litrų darbinio tūrio jėgainė, kuri turi 8 cilindrus. Tie 8 cilindrai yra V formos ir 4 cilindrai yra taip, 4 taip. Vadinasi 4 ir 4 V forma, variklis atrodo maždaug štai taip. Kai klausia apie arklio galias, kai mes darėme automobilio prezentaciją, aš nežinojau, kokie yra variklio parametrai. Ir jūs pasakysite, kaip tai, nes kai mes perkam automobilius, tai stengiamės sužinoti, kiek yra arklio galių. Matote lenktynėse, bet kuriuo atveju mes išspaudžiame iš variklių maksimumą, kiek jisai gali. Bet reikėtų žinoti vieną dalyką, kad lenktynės yra reikalavimai, techniniai reikalavimai. Ir tai reiškia, kad į šį variklį gali oras patekti per skylutę, kuri yra štai tokio dydžio. Tai yra 3,7 cm skylutė. Vat tarp mano pirštų jūs grubiai matote, ar ne? Ir vadinasi, tas didelis 5 litrų, galingas 5 litrų variklis gauna orą tik tai per 37 mm skylutę. Ką tai galėtų reikšti jums? Įsivaizduokite, kad jūs turite bėgti krosą, maratoną. Ne maratoną, tebūnie 5 km. Bet kvėpuoti jūs galite per šiaudelį, tik per šiaudelį, per kurį bare geriate, nežinau, gėrimą, sultis, vandenį, ne? Ir jūs bėgate ir kvėpuoti per tą šiaudelį. Jūs bėgti patys iš savęs galite, raumenų turit ir galite bėgti greitai, bet negaunat oro, o oras yra vienas pagrindinių dalykų ir jūs negalite greitai bėgti, jūs taip, sakykime, turbūt galite greitai eiti, bet yra labai daug pastangų, norint kvėpuoti per tą šiaudelį. Tai per šį 3,7 cm šiaudelį šis variklis sugeneruoja apie 390 arklio galių ir 600 N sukomąjį momentą. Tai yra tikrai labai neprasti rezultatai, bet jeigu nebūtų restriktoriaus, to susiaurėjimo, tai aš manau, kad šis automobilis nesunkiai galėtų turėti kokius 600 arklių ir kokius 800 N sukamąjį momentą. Tai va, ir teisybės dėlį reikėtų pasakyti, kad ši programa yra sukurta naudojant aviacinius degalus, nemaišykite su reaktyviniais degalais,
Tai yra toksai specialus aviacinis benzinas, kuris vadinasi AV100LL. 100 reiškia 100 oktaninis skaičius. Pavaros yra 6 į priekį ir 1 atgal. Tai vadinasi 6. Štai čia yra pavarų perjungimo svirtis. Tai nėra automatinė greičių dėžė. Vairuotojas turi perjungti ją pats. Tik tai principas pavarų jungimo yra kaip motocikle. Tai yra sekvencinė ir kumštelinė greičių dėžė. Sekvencinė tai reiškia, kad pavaras aš jungiu štai taip. Dabar yra neutrali. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ir čia mes jau galime išvystyti maksimalų greitį. Jeigu mums reikia žemintis, aš iš 6 negaliu jungti 1, aš turiu sekvenciškai keliauti žemyn. 5, 4, 3, 2, 1. Štai čia yra mygtukas. Tuo mygtuko pagalba aš galiu įjungti neutralią pavarą ir paspaudus dar kartą įjungti atbulinę pavarą. Štai taip veikia Toyota Hilux sekvencinė kumštelinė pavarų dėžė. Tai šoninius veidrodėlius ant durų mes turime, tiesą pasakius, per juos gal nėra pats geriausias vaizdas, ypatingai dešiniosios pusės, nes lankų konstrukcija, jinai šiek tiek užstojo vaizdą, bet tokia yra. O kalbant apie galinį vaizdo veidrodėlį, natūralu, kad už manęs yra siena, vadinasi, aš nieko nematyti galiu. Bet sprendimą šitam reikalui mes turime. Galinio vaizdo veidrodėlio mes neturime, bet mes turime galinio vaizdo kamerą. Tai yra patobulinimas, kuris yra padarytas mūsų. Toyota Gazoo Racing sportinis padalinys nemano, kad tai yra būtinas reikalas ir aš pilnai su jais sutinku, bet tai tikrai palengvina tą buitinį gyvenimą lenktynėse, kurio irgi yra pakankamai nemažai. Kitaip tariant, kada tau reikia išvažiuoti iš palapinės, tai įprastai yra technikas, kuris tau rodo kelią, stovi priekyje ir tau rodo, kur tau reikia važiuoti. Bet kai tu turi galinio vaizdo kamerą, tai tavo gyvenimas tiesiog tampa gerokai lengvesniu. Lenktynėse aišku, kad mes važiuojam tik į priekį. Bet kartais nutinka taip, kad atakuojant kopą, tu pamatai, kad pavyzdžiui, tai nėra geras kelias ir tau reikia šiek tiek grįžti atgal, tai galinio vaizdo kamera palengvina gyvenimą kai kuriais atvejais. Tai yra mūsų padarytas patobulinimas. Vienas iš nedaugelio šiame modelyje. Lenktyniniame automobilyje maksimalus greitis nėra vienas pagrindinių faktorių, lygiai taip pat kaip ir maksimali galia. Jinai nenusako, bet nusako tikrai ne viską. Tai su prieš tai buvusiu modeliu aš esu matęs kietų pagrindų, santykinai kietų pagrindų 195 km pagal GPS. Okay, 191. I didn't see that speed yet. I saw 195. Huh? I saw 195. On the GPS. Yeah. Standartinis automobilis rodytų turbūt kokius 203-204 km, nes standartinėme automobilyje yra paklaida. Tai jeigu prieš tai buvęs automobilis važiavo 195, tai šis automobilis dėl aerodinaminių pakitimų turėtų galėti būti kokiais 7-8 km greitesnis. Aerodinaminiai pakitimai yra štai tokie. Viena papildoma detalė už priekinio rato slenksčio. Ir jūs atsimenate prieš tai buvusiame Hiluxe, štai čia buvo tokios oro paėmimo angos. Jų čia nėra ir tos oro paėmimo angos šiek tiek trukdydavo aerodinamikai ir automobilis negalėdavo įsibėgėti. Bet nemanau, kad maksimalus greitis arba jo pokytis šiame automobilyje kažką ypatingai lems, nes Dakaro organizatoriai po truputį dėl saugumo pradeda riboti greičius. Tai šiuo metu aš nematau pakeitimų, bet žinau, kad organizatoriai kalba apie greičio lengviesiam automobiliam ribojimą iki 180 km/h. Greitis jau yra apribotas lengviesiam bagiam iki 130 km/h, sunkvežimiam iki 140 km/h ir motociklininkam nuo šių metų
yra 150 km/h. Tai lengviesiam sportiniam automobiliam kol kas jis nėra apribotas, bet labai gali būti, kad ateityje kažkada tai nutiks. Automobilis tiksliau, be degalų arba su minimaliai degalų ir su 2 atsarginiais ratais, pilnai sukomplektuotas, bet be ekipažų, turėtų sverti ne mažiau negu 1750 kg. Prieš keletą metų pasikeitė šie reikalavimai ir leido palengvinti automobilius. Tai skirtumas tame pačiame, toj pačioj komponuoti arba taip pat sukomplektuotų automobilių, seno ir naujo Hiluxo, aš manau, kad galėtų būti apie 100 kg. Tai nemažas skirtumas, nes natūralu, kad lenktynėse kuo lengvesnis automobilis, tuo lengviau jį valdyti, tuo mažiau jį veikia fizikos dėsniai. Kalbant apie svorio pasiskirstimą tarp ašių, aš nesu iki galo tikras. Manau, kad svorio pasiskirstimas arba svorio balansas tarp ašių tikrai naujojame modelyje bus geresnis, bet dar nematavome. Kitą kartą, kai mes pasisversime automobilius, o sveriame sportinius automobilius, tai yra dedame svarstyklės po visais 4 ratais, tokiu atveju mes matome bent jau statiškai, koks yra automobilio svorio pasiskirstimas tarp kiekvieno rato. Turbūt čia kiekvienos komandos biudžeto klausimai, nes padangų kiekis nėra ribojamas, bet natūralu, kad tu kiekvieną dieną negali turėti daugiau negu 7 padangų. Kodėl nedaugiau? Nes nuo starto iki finišo tu turi važiuoti su tais pačiais ratais. Ir automobilyje 4 ratai yra apauti ir mes galime vežtis iki 3 atsarginių ratų. Tai mes, kadangi nesame komanda, kuri pasižymi pačių didžiausių biudžetų, tai mes įprastai skaičiuojame taip, kad jeigu lenktynių dienų yra 13, vadinasi, mes skaičiuojam, kad kaip minimum 4 padangos turėtų būti naujos, kitaip tariant, su 4 naujais ratais tu turėtum startuoti, tai čia mes jau turime 52 ratus. Ir dar papildomai, manau, kad turėsime apie kokių 10-16 ratų. Tai vadinasi, į Dakarą mes važiuosim su beveik 70 ratų. Šį kartą tiek. Ačiū Jums už Jūsų klausimus. Ir ypatingai noriu padėkoti, kad subscribinat mano kanalą. Nes kaip ir kiekvienam kūrėjui yra labai svarbu, kad būtų kaip galima didesnis susidomėjusių žmonių kiekius. Tada aš ir visa InBank Toyota Gazoo Racing Baltics komanda dar labiau motyvuotai daro ir kūrė turinį Jums. Subscribinkit, ačiū, kad esat ir iki greitų pasimatymų.